Tęsiame laidą. Ačiū, kad toliau stebite Lietuvos ryto televiziją. Svečius keičia kiti svečiai. Artūras Zuokas buvo Vilniaus meras, dabar tarybos opozicijos lyderis. Sveiki. Sveiki, gyvi. Tai apie amžiaus, galbūt tūkstantmečio statybos pasikalbėkime. Nacionalinis Vilniaus stadionas Šeškinėje. Ir vėl įstrigo reikalai. Atrodo, kad taip, nes kiek jau tikrai žinom pagal gautus atsakymus iš savivaldybės, nors tikrai nėra labai patogu ir malonu, kad yra informacija slėpiama nuo visuomenės. Šiaip čia. Bet jau spalio 6 dieną fondas, Baltcap fondas kreipėsi savivaldybę su prašymu indeksuoti statybų kainą. Gaila, kol kas nėra įvardinama ir tiek meras, tiek savivaldybės administracija tas skaičius slepia, kokią sumą prašoma. Iki vakar turėjo pateikti jau ir taryboje sprendimo projektą, bet to nėra. Tai reiškia, kad realiai statybos nebevyksta nuo praeitų metų spalio. Tai spalis, lapkritis, gruodis, jau sausis ir natūralu, kad tai atsilieps ir patį projektą, vėlavimą ir kainą. Ir kiek žinios, mano žinios leidžia sakyti, tai matyt, kad to susitarimo ir nelabai yra. Ir projektas, amžiaus projektas pakimba, kaip tame reklaminėme užrašė, kad greičiausiai stadiono vėl nebus. Ironiška, kad pati savivaldybė tenta iškabino prie stadiono. Aišku, labai gaila ir labai būtų blogai, nes kaip bebūtų to stadiono laukia ir vilniečiai, ir laukia sporto bendruomenė. Plius reikia pripažinti, kad tai nėra ne vien tik stadionas, bet ir daug kitų infrastruktūros objektų aplinkui, ir darželis, ir aikštynai, kurių laukia sporto klubai ir sportuojantis vilniečiai. Tai šiuo atveju gaila, kad dėl vienok ar kitokių priežasčių šitą projektą reikės daryti iš naujo. Baltcapas, fondas, jo darbuotojas Šarūnas Stepukonis, jau turi reikalų ir su prokuratūra. Dėl lėšų išvaistimo, kokia jūsų versija? Tiek kaip fondas, kaip irgi įdomus tapimai, fondas spalio 6 dieną kreipėsi į miestą su prašymu indeksuoti ir dar po mėnesio paskelbė viešai, kad viena iš fondo vedančiųjų partnerių nušalina nuo pareigų ir reiškia jam didelius įtarimus, kurio šiuo metu tyria teisėsauga. Plius pats fondas atlieka auditą, kur matyt bus pasakyta ta galutinė suma. Tiek, kiek tenka šiandien girdėti ir tos sumos nėra paneigtos. Ir čia, manau, manimu, Baltcapas vis dėlto solidus fondas ir iš tikrųjų valdantis šimtus milijonų suneštinių institucijų investuotojų pinigų turėtų aiškiai vardinti, dėl kokios sumos vyksta būtent ginčas. Arba tyrimas. Šiandien, kiek kalbama ir viešumoje, tai yra sumos siekiančios kelias dešimtis milijonų eurų, kas, man atrodytų, net labai sudėtinga patikėti, kaip galima buvo tokią sumą ar pralošti, kaip čia kalbama, arba ten, sakykime, suinvestuoti rizikingus projektus, nesavų pinigų. Ir suprantama, kad Baltcap fondas šiandien turi, net ir norėdamas kažką daryti, turi rimtų finansinių ir reputacinių iššūkių. Ir tikrai tai nepadeda šį projektą toliau gyvendinti. Būtent tarybos narys Aleksandras Nemunaitis paskleidė tą informaciją, kad apie 25 milijonai eurų gali būt kazino pralaimėti. Kiek tai yra realu, kiek įmanoma? Mačiau ir Facebook'e apie tai buvo trašęs. Šiaip kalbas būtent apie tokią sumą yra ir tikrai, kaip sako, Vilniuje neegzistuoja ir girdima, ir yra solidų žmonės, kurie daugiau žino, patvirtina, kad tai yra panašios sumos. Aišku, ar tai kazino, ar tai internetiniai lošimai, ar tai investicijos į kažkokius rizikingus projektus. Čia matyt atsakys laikas ir tyrimas, bet iš tikrųjų pirmiausia labai keista, nes vis dėlto tokia didelė suma fonde, kuris yra audituojamas, kur yra tam tikros priežiūros institucijos. Netgi Lietuvos bankas turi savo rolę šito fondo priežiūros veikloje. Tokią sumą išleisti, pasisavinti, kitaip tariant, nesavus pinigus, nu, sunkiai suvokiama šiais laikais. Ir matyt, čia dėl to ir savivaldybėje kyla didžiulis įtarimas dėl Baltcapo kaip partnerio patikimumo, nes nu, jeigu fondas sugeba pražiūrėti tokią sumą ir asmo, kuris yra šiuo metu kaltinamas, buvo pagrindinis
stadiono projekto derybininkas, jisai ir parinko statybų įmonę ir derėjosi dėl visų kitų sąlygų, tai dėl būtent jo patikimumo šiandien yra iškilę daug, daug klausimų. Todėl mano siūlymas, aš vakar kaip tik mero įsiunčiau raštą, laišką, siūlymą kaip tarybos narys, jo labiau, kad esu šito projekto ištokose nuo 14-15 metų, kada ir rengėme būtent finansavimo schemą ir gavome ES lėšas. Šiandien yra, mano manimo, vienintelis kelias. Vilniaus miesto savivaldybė turi stadiono projektą, turi išduotą leidimą ir šiandien jinai galėtų pati savarankiškai skelbti konkursą ir tokiu būdu mes greitai žinotume realią to stadiono statybos kainą ir statybas įgyvendinti tiesiogiai ir pačiai. Ir tai būtų greita ir paprasta. Tarp kitko, toks siūlymas buvo darytas ir 18 metais, kada nebeliko ES lėšų ir tada Vilnius turėtų tikrai gerą 18 tūkstančių vietų stadioną, kuris būtų didžiausias Baltijos šalyse. Stadiono tema metai iš metų, vis kažkas atsitinka, vis statybos sustoja, keliauja į teismus ir ta tokia karuselė tęsiasi. Kodėl? Kodėl? Čia kažkoks prakeikimas? Sakyčiau, prasta vadyba, nes, čia kaip sako, man kaip merui buvusiam teko du kartus galimybę organizuoti ir surasti pinigus, nes, šiaip sakant, kai yra pinigai, statyti gali bet kas. Bet kai miestas, pavyzdžiui, 2006 metais Vilniaus miestas neturėjo savo tokių lėšų, nes tuo metu miesto biudžetas buvo tris kartus mažesnis negu šiandien, tai miestas net ir norėdamas negalėjo tokio projekto įgyvendinti pats, tai šeštais metais susitariau su tuometiniu ministru pirmininku Gediminu Kirkilu ir vyriausybė skyrė 200 milijonų litų tais laikais šio projekto įgyvendinimui. Pradėjom pasirengimuosius darbus, projekto korektūrą, įvyko rinkimai. Miestiečiai surinko naują valdžią, atėjo merai Juozas Imbrasas, paskui gerbiamas Navickas, Alekna. Viskas vėl susivėlė į kažką, tai liko grįvėsi, kurios buvo išleista 100 milijonų litų ir projektas sustojo. Antrą kartą, 14 metais, taip pat dirbant su vyriausybė, su finansų ministerija, tai, kad prasidėjo naujas ES finansavimo periodas, sudėliojame būtent tą sudėtingą, galbūt sakykime, schemą, kaip gauti europinės lėšas, tada kažkiek prasideda valstybė ir miestas ir įgyvendinti šį projektą kaip daugiafunkcinį centrą su stadionu ir jis turėjo būti baigtas 18 metais. Įvyko rinkimai, laimėjo rinkimus Remigijus Šimašius, nieko nenorėjo girdėti į specialistų pasiūlymus, nors jau tuo metu buvo aišku, kada dingo europinės lėšos, kad projektą paprasčiausiai finansuoti tiesiogiai atskirais objektais, skelbti atskirą konkursą darželiui, atskirą konkursą stadionui, atskirą konkursą aikštynams ar, sakykime, visuomeniniam patalpom, vis tiek pinigus skiria vyriausybė ir savivaldybė. Dėtas nebuvo išgirsta, palikta ta pati sudėtinga schema, kuri buvo parengta 14-15 metais dėl ES reikalavimų. Ir šiandien mes ir turim tą tokią neaiškę situaciją. Sudėtingas projektas, sudėtinga jį valdyti, kompetencijų arba žmonių, kurie galėtų savivaldybėje šiaip jau reikia pripažinti, nelabai yra. O ir rinkoje nėra tiek daug dalyvių, kurie galėtų tokį projektą sudėtingą gyvendinti. Šiaip Baltkepo atėjimas į projektą, manau, kad tikrai buvo sveikintinas dalykas. Bet, kaip sakyt, kas galėjo pagalvoti, kad iškils problema būtent su fondu, kuris neturi šiandien nei finansų ir dar turi, kaip sakyt, ir tas vadinamas reputacinės rizikas. 13 metais buvo tas daugiafunkcinis kompleksas, suformuota ta idėja, jūs dar buvot meras, tai tie dviejai metai kaip ir irgi nebuvo sėkmingi. Žinot, europinės lėšas, norint gauti, mes gavom Europos komisijos pritarimą dėl finansavimo, mes dirbo didelė darbo grupė iš finansų ministerijos, vyriausybės, savivaldybės, taip pat tuometinio dar sporto departamento. Mes 14 metais jau buvom išėję į projekto įgyvendinimo stadiją ir 15 metais turėjo būti parinktas jau rangovas nugalėtojas. Bet, kaip ir minėjau, pasikeitus merui. Meras nusprendė pradžioj projektą sustabdyti, toliau taryba pakeitė sprendimus ir nusprendė, kad ten reikia statyti daug daugiabučių. Tada įsikišo STT, kad yra neskaidru, kas yra teisinga, nes ten realiai buvo noras pastatyti mikrorajoną Viršuliškių dydžio, apie 30 tūkstančių gyventojų. Ir kažkur ten vietos turėjo likti tada tam stadionui. Tada vėl grįžimas atgal į tarybą,
Praėjo laikas, kada ES lėšos galėjo laukti, kada miestas pradės statybas. Vyriausybė panaikino europinės lėšas, vėl viskas prasidėjo iš naujo. Ir paskui, aišku, konkursai, teismai ir visa kita. Tai, kad tik tai vienas realiai dalyvis dalyvavo šitame projekte, tai irgi buvo jau iš karto signalas, kad projektas kažkoks per daug sudėtingas arba kažkaip tai nepriimtinas rinkos dalyviams, nes dar man būnant miesto vadovų, net 5 užsienio kompanijos domėjosi dalyvavimu. O jos paskui net netėjo į konkursą. Tai rodo, kad projektas buvo per daug komplikuotas. Ir be abejo, ir tiek aš, pradžioje dar aš darbo grupėje dalyvau, paskui mane jau pašalino iš darbo grupės dėl turėjimo savo nuomonės. Tai jeigu būtų pakeistos sąlygos ir būtų statomai objektai atskirai, senai tas stadionas būtų buvęs ir ne už tokią kainą. Tai galbūt reikia numoti rankas, sakyti, mums nebereikia to stadiono, niekaip nepasistatome ir pinigus investuoti tos pačius mokyklų aikštynus, kitas sporto bazės. Na, dabartinis meras Valdas Benkunskas buvo labai stiprus agitatorius tokios idėjos, kada buvo vicemeras ir jisai buvo labai prieš šitą stadiono projektą, paskui kažkaip pakeitė tą nuomonę. Aišku, tokia alternatyva egzistuoja, nu, bet vis tiek, sostinė negali neturėti nacionalinio lygio stadiono, nes stadionas yra ne tik dėl to, kad ten žais futbolas, stadionas yra tai yra visuomeniniai, viešieji renginiai, koncertai, o tai yra turizmui didelė paskata, taip pat vietiniam smulkiam ir vidiniam verslui. Dėl to aš laiko agitavau, kad stadionas turėtų būti didžiausias Baltijos šalyse, minimum 18-20 tūkstančių vietų. Ir jisai duotų savo gražą ir naudą miesto ekonomikai ir Vilniaus miesto kaip simboliui, kaip sostiniai. Tai projektą tikrai reikia įgyvendinti, reikia tikrai pabaigti ir aš esu optimistas. Svarbiausia, kad meras šiandien neieškotų kažkokių pasiteisinimų, norint padidinti kainą, kuri, mano manimu, bent jau ta, kuri minima, kad yra prašymas iki 36 milijonų didinti indeksavimo būdu, pasinaudojant force majeure situaciją. Ta idėja palikti šone, sėsti su fondu ir kalbėtis, atiduokit mums projekto nuosavybę, mainais už tai, kad neįvykdėt savo įsipareigojimų ir miestas galėtų pats skelbti konkursą ir gyvendinti šitą projektą labai greitai. Ir tai dar būtų ženkliai pigiau, nes fondas nelabdaros organizacija, jisai konkurso metu siūlė miestui finansavimą, tuo metu jau buvo dideli procentai, 7%. Įvertinus dabar pasikeitusias Liboro dydžius, tai manau, kad dabar pinigų kaina būtų apie 10%. Nu, neracionalu. Ir miestas ir valstybė šiandien pirmiausia turi pinigų, antra, miestas ir valstybė gali pasiskolinti rinkoje, na, nežinau, 2-4% maksimum. Tai šiuo atveju toks kelias būtų teisingiausias ir situacija, nors ir nemaloni, bet jis leistų šiandien ištaisyti padarytas prieš tai buvusio mero klaidas. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Artūras Zuokas, buvęs Vilniaus meras, miesto tarybos opozicijos lyderis, buvo su Jumis šiandien laidoje Nauja diena tiek iki pirmadienio. Viso.